Labą dieną, LRT klasikos eteryje prasidėjo fotografijos temoms skirta laida 35 mm. Prie mikrofono esu aš, Donatas Šukelis. Tuomet, kai į mobilųjį telefoną buvo integruota vaizdo kamera, fotografuoti tapo itin paprasta, patogu ir prieinama eiliniam vartotojui, nes nereikėjo turėti atskiro fotoaparato. Be abejo, nuotraukos buvo prastos kokybės, tačiau šiandieną mobiliuoju telefonu galima padaryti puikios kokybės nuotraukas, netgi filmai ir muzikiniai vaizdo klipai yra filmuojami mobiliuoju telefonu. Tačiau ar visada esame patenkinti savo pačių fotografuotomis nuotraukomis telefonu? Ar žinome, kaip geriau sukomponuoti kadrą, kaip laikyti telefoną, kokį kampą pasirinkti ar paprasčiausiai kokius telefono nustatymus pasirinkti? Viso to galima išmokti specialiuose mokymuose, kurių metu fotografai moko, kaip įvaldyti mobiliojo telefono kamerą. Tai šiandieną apie fotografiją mobiliuoju telefonu pasikalbėsime su tokius mokymus rengiančiu ir vedančiu fotografu Regimantu Meilučiu. Labą dieną. Sveiki. Ir labai smagu, kad fotografuoti mobiliuoju telefonu mokosi ne tik tie, kas nori turėti gražias nuotraukas ar domisi fotografiją, bet ir kultūros paveldo specialistai. Visai neseniai kultūros paveldo departamento paveldosaugininkai specialaus seminaro metu tobulino fotografavimo mobiliuoju telefonu įgūdžius. Tai apie šios mokymus ir įgytas žinias ir tokių mokymų poreikį pasikalbėsime su kultūros paveldo departamento tarptautinių ryšių ir paveldo sklaidos skyriaus vedėju Alfredu Jomontu. Labadiena. Labadiena. Tai pradėkime mūsų pokalbį ir, Regimantai, gal pradėkime nuo jūsų. Kaip manote, ar vis tik fotografuoti mobiliuoju telefonu yra taip paprasta, kaip atrodo, ar ne? Ir taip ir ne. Viskas priklauso iš tikrųjų nuo to, kokius kriterijus tu keli savo būsimai nuotraukai. Aš visą laiką sakau, nu, ne fotoaparatas gi kuria vaizdą. Fotoaparatas tik tai užfiksuoja tą momentą, kai tu paspaudi fotoaparato mygtuką. Realiai tai yra žmogus, tas fotografas, kurį mes vadinam fotografu, tas, kuris nuspaudžia mygtuką, ir yra tas kūrėjas, kuris fiksuoja tą momentą. O vėlgi, nuotrauką mes galime vertinti mažų mažiausiai dvejopai. Tai yra kameros aspektai, tai yra techninės charakteristikos, vaizdo perteikimo, ryškumai, spalvos ir panašus dalykai. Ir aišku, ta svarbiausia galbūt dalis, tai yra ta meninė ar man asmeniškai, kai aš fotografuoju, svarbiausia akimirkos užfiksuota dalis. Tai turbūt tokie vat, būtų pagrindiniai dalykai ir aš visą laiką sakau, geras aparatas yra tas, kuris tuo metu yra rankoje. Nes jeigu praėjo momentas, tu neturėjai kaip užfiksuoti. Dėja, jisai praėjo ir liko tik atmintyje. O yra toksai terminas mobiliografija, kuo tai skiriasi nuo fotografijos? Tai mobiliografija, manau, galima būtų vadinti drąsiai fotografija, kurta su mobiliuoju įrenginiu. Kitaip tariant, telefonas mūsų mobiliakas, nežinau, ar teisingai galima tai pavadinti, bet dažnai žargoniškai mes tai vadiname, tai ir yra tas aparatas, su kuriuo mes kuriam. O fotografija, na, jinai jau įprastai iš senų laikų su tuo dideliu fotoaparatu kurta. Kaip jūs pats susidomėjote būtent mobiliaja fotografija, fotografija mobiliuoju telefonu? Iš tikrųjų, tai gavosi situacija tokia, kad visą laiką, nu, 5-7 metai atgal tikrai telefonai nefotografavo taip gerai. Mano patirtis fotografijos srityje jau nuo 2016 metų ir kamera pas mane visą laiką yra rankose ir aš žinau, kas yra nuotraukos kokybė ir ką galima iš jos išgauti. Ir iš tikrųjų, vat, tobulėjant technologijoms, kažkada tai prieina žmogus manęs klausė, kaip man pagerinti nuotraukas su telefonu. Taip, va, turbūt tai ir buvo tas momentas, kai pradėjau galvoti, nu gerai, kamera gi yra, ar galima ten ją pritaikyti ir toj kasdieniai fotografo veikloje, ar buitiniai veikloje, tai tiesiog va, taip va, ir gavosi, pradėjau nagrinėtis, technologijos tobulėjo ir tiesą sakant, jau paskutiniai 2 metai, kai aš vykstu su šeima į keliones, jau savo kamerų nebesivežu, nes taip tai būdavo įmi lagamina, kuriame yra asmeniniai daiktai ir dar vienas lagaminas, nes ką tu žinai, kokios technikos gali prireikti, yra vieno objektyvo ir antro ir trečio. Vėliau, kai pradėjau vesti fotografinius mokymus, kuo toliau vis dažniau žmonės ateina, sako, va, aš fotoaparato nebenoriu, aš noriu mobilaus telefono, nes jie puikiai fotografuoja. Vat iš to ir atėjo tas, kad visgi galima mokintis ir fotografuoti puikiai, iš tikrųjų puikiai galima fotografuoti ir su mobiliu įrenginiu. Alfredai, o kaip paveldosaugininkai, ar taip pat veždavosi seniau didelę įrangą fotoaparatus, o šiandieną vežasi tik telefoną kišenėje? Paveldosaugininkai, tai
reikėtų pasakyti, kad jie tikrai, mes turėjom, buvo laikotarpis, kai kultūros paveldo centras, kuri organizacija, kuri veikia prie kultūros paveldo departamento ir kuri rengia medžiagą kultūros registrui, kultūros paveldo registrui. Tai profesionalus fotografas visada tampydavosi visą eilę fotoaparatų, sunkių, didelių, masę įvairių objektyvų ir taip toliau. Ir be jokio abejonių tai buvo labai kokybiškos fotografijos, bet laikai pasikeitė. Ir tokia prabanga turėti fotografą šiais arba profesionalą šiais laikais nebėra, todėl kad pats kultūros paveldo administravimas keičiasi, ir tačiau registras yra nuolatos atnaujinimas ir plečiasi su kiekvienais metais. Todėl mums buvo labai svarbu išanalizuoti pačias didžiausias klaidas, žiūrint šiandien eilinio specialisto akimis, kokios yra daromos, ir stengtis teisingai ir įtaigiai komunikuoti apie kultūros paveldą, parodant jo vertę fotografijoje. Ir mobilus telefonas šiandien puikiausiai tai gali padaryti. Ir tikriausiai ne tik rodant jo vertę, bet netgi ir dokumentiškai užfiksuojant tą paveldą, kuris dėja, bet nyksta. Ar jis nyksta ar nenyksta, jį reikia fiksuoti, tai priklauso, ar jis yra registre ar nėra. Bet to tai yra ištisas procesas. Vertė, paveldo objekto vertė, medžiagiškumas, kad tu galėtum perskaityti tikrai fotografijai, apie kokį čia amžių kalbam ir taip toliau, kad tai nebūtų plokščia, kažkokia visiškai neidentifikuojama to paveldo fotografija, tai geriau šito išvengti. Ir su mobiliu telefonu tai galima padaryti. Rygmantai, ar jūsų kaip fotografo veikla, profesija stipriai pakeitė į mobilų telefonų integruotos kameros? Nes atrodo, kad nufotografuoti viskas yra taip paprasta. Išsitraukiai, nufotografavai, paspaudė mygtuką ir bet kas gali būti fotografu, kaip jums atrodo? Ir taip ir ne. Nu, vėlgi, žiūrint, iš kurios pusės mes tai vertinsim. Yra buvę tokių situacijų per kursus, nu, tu pasiėmė žmogų kaip modelį. Sustatai apšvietimą, suteiki tam tikras emocijas. Ir tada jau jokio skirtumo, su kuo tu nufotografuosi, ar su profesionale kamera, ar su mobiliu telefonu, tu realiai rezultatą gausi labai panašų. Nevadinsiu, kad identišką, nes ir objektyvai priklauso, ir postprocesas priklauso, bet realiai emociją tu perteiksi visiškai tokią pačią. Situaciją, kurioje fotografuoji, irgi taip pačiai. Bet kuo skiriasi fotografas ir tas, kuris tiesiog eina ir spaudžia mygtuką, tai fotografas pasirūpina tuo kadru. Jisai sukuria tą emociją, jisai ieško apšvietimo, jisai ieško kampo, rakurso, na, gal kažkiek tai tokių naujesnių žodžių, kas nors išgirs, rakurso, dėlioja emocinius šviesos spalvinius akcentus, o tada jau tiesiog tu imi ir užfiksuoji. Yra buvę tokia situacija, kad fotografas fotografuoju daiktus viešoje aplinkoje, bet pas klientą aplinkoje prieina vienas darbuotojas, sako, ką tu čia kankiniesi, išsitraukia telefoną, pikšt, sako, žiūrėk, aš taip pačiai greitai galiu kaip ir tu. Nu taip, bet tu negali to apšvietimo sudėlioti, tu negali viso to kiekio paimti ir panašių dalykų. Tai aš manau, kad šiai dienai ir fotografas, ar jisai fotografuos su didelę kamerą profesionalę ar telefonu, jisai perteiks maksimaliai kokybiškai, ką gali pats įrankis perteikti. Eilinis vartotojas, jisai, nu, rekomendacija būtų visgi ateiti pas fotografą ar į kursus, bent jau basic tas žinias, sužinoti, kaip yra daromas kadras ir kuriama nuotrauka. Fotografija yra įvairių žanrų, tai yra asmeninių švenčių, vestuvių, renginių, reklamos, mados, akto, apie ką visai nesiniai buvo laida 35 mm ir taip toliau. Ar visiems šiems žanrams yra ir mobilios fotografijos paslaptys bei niuansai? Štai ir kultūros paveldo objektai fotografuojami, architektūros pastatai ir čia mobili fotografija ir na ta įprastinė su fotoaparatu. Ar skiriasi ar ne? Žanrams galbūt, sakykime, visgi tai yra mano kaip fotografo požiūrio klausimas. Tai
yra, ar man patinka, nepatinka, aš tuom domėjausi, nesidomėjau ir kaip aš tai užfiksuosiu. Telefonas ar kamera didžiulė, tai yra tik tais įrankis. Tiesiog paprastas įrankis pertinkintis tą vaizdą. Jeigu aš moku gerai naudotis su telefono kamera, aš tikrai puikiai sugebėsiu bet kurį žanrą užfiksuoti. Jeigu aš nemokėsiu, deja ir pati profesionaliausia įranga mane padės pertikti tai, kas tenai vyko ar vyksta. Ir juo labiau dar nepamirškim, kad kita medalio pusė po fotografavimo dažnai fotografai praleidžia daug laiko nuotraukas retušuodami. Taip, telefonas irgi turi programėlės, taip, tą pačią medžiagą, kurią nufotografavom telefone, galim persikelti ir į kompiuterį ir irgi apdoroti. Kodėl va būna, pasižiūri, sakykime, eilinio vartotojo nuotraukos, jos atrodo neblogai. Pasižiūri pas fotografą nuotraukos, jos atrodo wow, tai ką jisai naudojo, ne? Tai ne tik tai, ką jisai naudojo, bet ir kaip naudojo, ir kaip pasistengė dėl to kadro, ir kaip tos procesas padarė. O jūs galite atskirti, kuri nuotrauka yra daryta su profesionaliu fotoaparatu ir kuri telefonu? Taip tiesiog vizualiai, akį užmetus, taip vadinant, šiai dienai jau kuo toliau to tampa sunkiau. Jos tikrai atrodo kokybiškai visos, bet visą laiką skaitmeniniam laikotarpyje mes galim pasižiūrėti metaduomenis, o tai jau tada tikrai parašo konkrečiai pavadinimus, kaip kas su kuo buvo padaryta. Kiek fotografijai mobiliuoju telefonu yra svarbus pats telefonas, jo galimybės, nes jeigu, pavyzdžiui, reikia užfiksuoti smulkes detalės, įsivaizduoju, kad ir kultūros paveldo objektų, jeigu reikia vertingasias dalis užfiksuoti, tai reikia labai gerai, kad fotografuoti ir aiškiai, ir ryškiai, kiek svarbi pati įranga, tiek jūsų darbe, tiek jūsų. Taip, įranga bet kokiu atveju yra svarbi to kokybiško vaizdo perteikimui. Čia jau mes emocinę ar meninę pusę galim padėti į šoną, mes jau kalbam apie techninę pusę. Tai pirmiausiai visa šviesa, tie, kas dėvi akinius, puikiai žino, kaip yra svarbu optikos kokybė. Tai yra lęšio kokybė, ten dangos įvairiausios būna, tai lygiai taip pačiai įvertinkim ir tai, kad kiekvienas telefonas turi mažų mažiausiai 3, o gal net ir 4 optinės sistemas. Kitaip tariant, jūs jau telefone turite 3-4 kameras, kurios yra paruoštos padaryti vieną, antrą ar trečią joms duotą užduotį. Tai tarkim, jeigu aš fotografuoju iš labai arti tą vadinamą makro fotografiją, tai greičiausiai bus perjungiama būtent tam skirta kamera, kuri leidžia puikiai perteikti vaizdą iš arti. Jeigu aš noriu nufotografuoti kokias nors erdves, jau persijungia kita kamera, kuri plačiai apima ir irgi gali viską gražiai užfiksuoti. Tai kaip ir minėjau, stiklo kokybė yra turbūt numeris 1, nes šviesa pirmiausiai pereina per stiklą, tai skirtingi gamintojai natūralu komplektuoja skirtingus stiklus. Tai faktas tai, kad geresnis gamintojas, brangesnis įranga tikrai bus sukomplektuota optika kokybiškesnė ir mes tada pasieksime geresnių rezultatų. Tai tuo pačiu ir patarimu pasidalinsiu, kad jeigu jūs specializuojatės kažkokioje konkrečioje srityje ir žinote, kad didesnė dalį jūsų fotografavimo bus, vat kaip ir kolegos atveju, perteikti, užfiksuoti teisingomis proporcijomis, gražiomis teisingomis spalvomis ir atskleisti visas faktūras dalykų, kuriuos fotografuojat, jūs tikrai atkreipsite dėmesį, kad ta optika būtų kiek įmanoma kokybiškesnė. Jeigu žmogui yra svarbu selfie fotografuotis, tai tikrai atkreipkite dėmesį, nes čia irgi yra kamera, kuri gali arba blogiau gali perteikti tą vaizdą. Mes dar pasikalbėsime apie pačias kameras, o kiek jūsų darbe, ar yra svarbu, kad fotoaparatas, telefonas gerai fotografuotų aiškiai ryškiai? Ar vis tik tai kokį darbuotojus turi, tokiu ir dirba? Aišku, kad turi ir tai yra labai svarbu ir turbūt tie, kas dirba su fotografija kultūros paveldo registrui, tai jiems yra ypač svarbu ir visiems svarbu tas, kas ateina į registrą pasižiūrėti apie vienokį arba kitokį kultūros paveldo objektą, bet mes pradedam tiesiog naują etapą, nes ta, sakykime, profesionali fotografija jau yra
būtų labai didelė prabanga ir ateina nauja karta ir specialistų, ir kurie dirba šitoje srityje, ir tuo pat metu reikia nuolatos atnaujinti registrą. Nes mes matom, vadinkim, nešvarias nuotraukas, keltas žmonių, kurie nelabai ką nors apie tai žino, ką jie fotografuoja ir ką jie nori nufotografuoti. Iš to kilo mūsų poreikis pasianalizuoti pagrindinės klaidas, kurias daro mūsų kolegos ir mes visi kartu, ir fotografuodami kultūros paveldo objektus ir suprasti. Taip, ir po to, reiškia, remiantis šitom klaidom, tada iškilo poreikis labai aiškiai, kad reikia mokytis. Ir kad yra, kiekvienas turi turėti tas bazinės žinias tam, kad galėtų nufotografuoti daugmaž teisingai kultūros paveldo objektą ir kad nebūtų, kad ten virstų pastatai, išsikraipytų langai, kokie nors ten nėra simetrijos, kreivės, kokie nors šviesų efektai krenta iš visų pusių ir taip toliau. Kartais žiūrint, gali pagalvoti, kad ir objektas yra toksai ne visai įsiklingas. Ir žiūrint, ir to labiau, kad kultūros paveldo departamentas mūsų dabar noras toks, kuo daugiau įtraukti visuomenę, kad jie galėtų siūsti mums savo fotografijas apie jų aplinkoje esantį kultūros paveldą. Tai irgi yra labai svarbu, kad jie matytų maždaug tuos gerus pavyzdžius, kaip visą tai reikėtų padaryti. Kartais, nes mes turime ne tik kultūros vertybių registrą, bet ir tokį inventorių, kurie dar nėra registre, bet jie gali būti registre kada nors vėliau. Tai turėti tokį vaizdų banką. Ir kai yra visa eilė, sakykime, vakarų Europos šalių, kurios yra aukščiausio lygio, ar rimtumėm kokią nors Italiją arba Prancūziją, kurios turi to paties pastato istoriją dešimtmečiais, arba vaizdus, kaip keitėsi senamiesčio kažkokie kvartalai dešimtmečiais, šimtmečiais ir taip toliau, pradedant nuo laikotarpio, kai dar nebuvo fotografijos, iki dabartinio vaizdo. Ir tai susiję ir su pasaulio paveldų teritorijom, objektais ir visko kitko. Tai kad tas fotografijos užfiksavimas to objekto teisingas ir yra labai svarbus. Paminėjote, kad bus įtraukiama ir visuomenė, kai galės siųsti savo nuotraukas. Ir manau, kad tai yra geras pavyzdys ir paskatinimas, padrasinamas, kad taip pat visuomenė gali fotografuoti telefonu, mobiliuoju, nes lygiai taip pat ir paveldosaugininkai fotografuoja telefonu ir siųsti nuotraukas ir jos bus tokios pačios geros kokybės. Ir jie, visuomenė yra visada atvira ir mes būsim labai dėkingi, jeigu jie bus siunčiama šitie jų aplinkoje esantys vertingi kultūros paveldo objektai, arba kuriems jie atrodo, kad yra vertingi, jie yra kažko įdomus. O po to jau mūsų skyriams bus uždavinys padėti ten, kur reikia, arba padėti į, jeigu tas objektas nėra kultūros paveldo registre, tai inventoriuje, ir tada susirinkti informaciją apie tą objektą, kuris nėra šiandien registre, bet galbūt už metų dviejų atsiras. Regimantai, tai kaip manote, tie žmonės, kurie nori nusipirkti naują telefoną, renkasi, ar verta atkreipti dėmesį į kamerą, ar verta atkreipti tik tiem, kas specializuojasi fotografijoje, nuotraukose? Šiai dienai iš tikrųjų retas telefonas, kuriame būtų sukomplektuota prasta kamera. Taip natūralu, kuo brangesnis aparatas, tuo jame bus geriau sukomplektuotos vidinės įrangos, tame tarpe ir pati kamera. Tai jeigu jums leidžia biudžetas, taip jūs galite įsigyti brangesnį įrangą ir tikrai jūs turėsite ir tą gerąją kamerą. Jeigu visgi mano prioritetas gyvenime naudojantis telefonu nėra fotokamera, tai aišku, jūs atkreipsite dėmesį galbūt į procesorių, gal į kitokius dalykus, ką jūs kasdieną naudojate. Tai tiesiog aš dėčiau praktiškai lygybės ženklą, kuo brangesnė įranga, tuo ir bus geresnė kamera. Nors taip būna atveju, kai tikrai mažiau žinomi galbūt brandai sukomplektuoja tikrai kokybiškas, kartais nenusileidžiantis ir toms garsioms mūsų žinomiems brandams kameras ir tikrai gauname gerus rezultatus.
LRT klasikos eteryje toliau tęsiasi laida 35 mm. Priminsiu, kad šiandieną kalbamės apie fotografiją mobiliuoju telefonu. Ir pasikalbėjome šiek tiek apie, na, tokią teorinę dalį, kaip taikoma, pritaikoma mobilioji fotografija. Ir dabar mūsų klausosi klausytojai ir galvoja, na, vasarą fotografuoja kelionės įvairūs renginiai. Tai, Regimantai, gal galite papasakoti, atskleisti kelias paslaptis išduoti, kaip teisingai nufotografuoti, padaryti gerą įdomų kadrą mobiliuoju telefonu? Taip, iš tikrųjų, pirmiausiai, ką reikėtų padaryti prieš fotografuojant, nu, praleisiu tą dalį, kad įsijungti aparatą, nusivalyti objektyvą. Nu, čia tiesiog būtina, jau pas mane yra atidirbta ranka, jau pasiemi telefoną, pirmiausiai su kokia tais audinio dalimi. Turbūt tarkim, daug kas pamiršta tą. Taip, daug kas pamiršta, bet kitą kartą gauni tikrai gražius efektus. Jeigu nori tokio efekto, tada pamiršk nuvalyti, bet šiaip visą laiką rekomenduoju nusivalyti visas kameras, kurias planuojame naudoti, kodėl visas, tai turiu mintį, selfio kamera jinai dažniausiai būna riebaluoto efekto duoda daugiausiai, bet lygiai taip pačiai pirštais mes apčiupinėjame ir pagrindinės kameras. Tai vadinasi, pirmas dalykas, ką reikėtų padaryti, tai nusivalyti. Toliau geresniam, tiesesniam galbūt kadrui tikrai padėtų, jeigu jūs susirastumėte ir įsijungtumėte tinklelį. Tiesiog pasigūglinus, paieškojus informacijos mes galim rasti, kaip kokie kiekvienam įrenginiui tai padaryti. Bet dažniausiai per nustatymus mes galime rasti tinklelio rodymas. Tai padės mums iš tikrųjų laikyti kamerą tiesiau ir tokiu būdu mes gausime horizontą, horizontalų. Nu, aišku, jeigu į kalnus nuvažiuojam, ten tas horizonto supratimas gali būti šiek tiek kitoks. Dažniausiai mes naudojame pagrindinę kamerą. Na, aš kalbu apie šiuolaikinius fotoaparatus, kuriuose yra bent trys kameros. Tai mes naudojame tą vidutinio židinio nuotolio vaizdą, tai plačiuose erdvėse aš rekomenduoju atitolinti vaizdą arba perjungti platesnio matymo kamerą. Ką tai duos, tai mums duos platesnę aprėptį, tai yra įspūdį perteikti, nes mūsų akis mato pakankamai plačiai, o užfiksuojame dažnai siauriau. Jeigu neturite galimybės aprėpti tiek plačiai, kiek leisto arba norėtųsi su kamera padaryti, yra panoraminis režimas. Ir iš tikrųjų mes būnam tiesiog nustebę tais vaizdais atvykę į kokią nors egzotinę šalį ir norime perteikti kiek įmanoma daugiau, tai tiesiog įsijunkite panoraminį režimą, kuris irgi taip pačiai galima pasiguglinti, kaip tai pasidaryti. Na ir aišku, turbūt dar ne ką prašiau svarbus momentas, tai laikyti pačią kamerą dviem rankomis. Ką tai duos? Tai duos mums stabilesnį vaizdą ir tai yra labai svarbu prastesnio apšvietimo sąlygomis arba fotografuojant naktį. O paminėjote priekinę fotoaparato kamerą. Ar ji skirta tik selfiams, ar čia yra dar niuansų, kaip galima įdomiai ją pritaikyti ir panaudoti? Taip, pagrindinės, aišku, jos paskirtis yra būtent selfis, todėl jinai ir vadinama selfio priekinė kamera, bet taip, mes tikrai galim ją išnaudoti ir irgi galima ir panoraminį režimą pasidaryti. Kitaip tariant, nu, aš įsitraukiau kamerą tam, kad pasidaryti selfį, atbėgo mano visa šeima, tada dar jų draugai ir pakeliui žmonės prisijungia ir staiga žiūriu, kad telpa tik tai trys galvos, o turim 20 šalia. Tai irgi kelių mygtukų paspaudimo mes galim persijungti panoraminį režimą ir taip pačiai nusifotografuoti labai platų selfį. Bet šiaip taip, selfis visgi yra skirtas selfiui. Kaip taisyklinga laikyti telefoną, nes mačiau, kad vieni laiko vertikaliai, kiti tik horizontaliai. Be abejo, priklauso nuo padėties, nuo situacijos, bet kada pasirinkti, kada kokią poziciją? Tai būtent pirmiausiai reikėtų pagalvoti apie tai, ką aš toliau su ta nuotrauka darysiu. Jeigu aš norėsiu rodyti per ekraną kokį nors didelį namuose ar pas draugus svečiuose, tai rekomenduočiau naudoti horizontalų režimą. Jeigu ta nuotrauka tiesiogiai
keliaus į jūsų ten, tarkim, socialinių tinklų viršelį, tai irgi tik tai horizontalė. Jeigu jūs naudojate kitus socialinius tinklus, kur dažniau yra naudojamas, tarkim, vertikalus formatas arba kvadratinis formatas, čia galbūt jau mažiau sudarytų esmės, ar taip, ar taip. Tiesą pasakius, nu, negaliu konkrečiai įvardinti, kad jeigu fotografuojate panoramas, tai tik tai horizontaliai. Arba jeigu fotografuojate portretą, tai tik tai vertikaliai. Vienos taisyklės tinkančios viskam nėra. Tiesiog, jeigu neapsisprendžiate, ar kadras man geriau horizontalus ar vertikalus, tai vat ir padarykite vieną kadrą horizontalų, kitą vertikalų. Vėliau, atsirinkinėdami ir peržiūrėdami nuotraukas, nuspręsit, kuris jums tinkamiausias. Čia sudėtingiausias variantas atsirinkti nuotraukas ir nuspręsti, kuris labiausiai patinka pačiam. Taip. Ir taip pat yra įvairūs priedai mobiliesiems telefonams. Tai yra kameros, kurios užsideda ant telefone įmontuotos kameros, mikrofonai, įvairūs stovai. Kaip manote, ar tai jau yra mobili fotografija, ar tai pereina į kitą lygį, į profesionalesnio fotoaparato, na, bent jau apraiškas? Taip, aš vienareikšmiškai sakyčiau, jeigu žmogus galvoja apie tai, kad aš dar norėčiau pagerinti savo patirtį fotografavimo arba fotografijos kokybę, ar išgauti kažkokių tai efektų, kuriuo aš nepasiekiu per programėlės papildomas, tai vienareikšmiškai taip yra pasirinkimas tikrai didžiulis įvairiausių įmanomų priedų, tik tai prieš įsigydami priedus įsitikinkite, ar jie yra suderinami būtent su jūsų turima kamera, nes galbūt jūs įsigysite plataus kampo po, tarkim, objektyvą, o jisai pasirodo, nu, neperteiks viso to jums norimo vaizdo, nes jūsų kamera yra nepritaikyta tam. Bet kokiu atveju taip tie priedai jums padės pasiekti geresnių norimų rezultatų. Bet taip, reikia pirmiausiai žinot, ko aš noriu. Taip. Ir kaip ir minėjau laidos pradžioje, mes šiek tiek jau ir kalbėjome, kad šį pavasarį kultūros paveldo departamento darbuotojai dalyvavo seminare, kurio metu tobulino fotografavimo mobiliuoju telefonu įgūdžius. Džiugu, kad tokia svarbi sritis kaip kultūros paveldas taip pat kreipia dėmesį į kokybišką fotografiją ir nuotraukas, kurios padeda išsaugoti vaizdą kultūros paveldo objektų. Na ir mes jau šiek tiek pasikalbėjome su Alfredu Jomantu apie tuos seminarus, apie tą seminarą, tuos mokymus. Ir kaip vyko pats seminaras? Kaip mokėsi paveldosaugininkai fotografuoti mobiliuoju telefonu? Jau šiek tiek užsiminiau, nes mums reikėjo suprasti, kad mūsų kolegos, visi, kas fotografuoja, turi suprasti savo klaidas. Nuo klaidų analizės pradėjom ir atsisėdę pasirengėm šitam seminarui. Surinkdami visą eilę fotografijų, kurios ir cirkuliuoja registre arba cirkuliuoja mūsų vidinėse bazėse ir dar nematomi visuomenės, arba jau yra Facebook'o ar kitose socialiniuose tinkluose. Ir tada išsianalizavę, kokios yra pagrindinės klaidos, susikalbėjom su organizatoriais ir vedėjais šito seminaro. Ir parodėm visą, kad pamatytumėm visą skalę klaidų arba kaip galėtumėm pagerinti. Ir iš to išėjo mums puikia programa paaiškinant, ir mane labai džiugina, kad viskas prasidėjo nuo tinklelio, nes tai visiems mūsų kolegams buvo naujiena atrasti tinklelį ir kur jis yra ir kam jis reikalingas. Ir iš to susidėjo mūsų pati programa ir šviesos supratimo, šešėlių problemų, atšvaitų ir viso kito tam, kad galėtum nufotografuoti taip, kad tas paveldo objektas būtų matomas ir suprantamas ir suvokiamas jo vertė. Tai, o po tos teorinės dalies analizės, parodant visiems ir padiskutuojant, ir dar pasitikslinti į klausimus, kogi mes čia nežinom, tada išėjom, nes mūsų seminaras mes pasirinkom specialiai Rumšiškės, kad galėtumėm turėti visą skalę nuo vedinės architektūros iki kilnojimo kultūros vertybių, ten metalo dar kažko ir viso kito.
Ir tada išsiskirstėm į grupės, turėjom, nu, vadinkim, specialistus, ekspertus, ir praėjom visas tas dalis kartu, mokydamas fotografuoti medinius objektus, mūrinius ir taip toliau, ieškoti kampo, suprasti, kaip čia padaryti mums, kad jeigu kas nors yra šešėlėje, tamsoje ar dar kur nors. O gal mokymuose dalyvavę darbuotojai pasidalino savo įspūdžiais, kas juos labiausiai nustebino, ko jie galbūt nežinojo, bet atrodė, na, labai paprasta. Jie labai daug ko nežinojo ir man atrodo, kad tų žinių niekada nebus per daug. Nes tai buvo tik toks pirmas mūsų bandymas siekiant išvengti pagrindinių klaidų ir maksimalaus rezultato, bet pats procesas... Be jokio abejonių, jis turi būti tobulinamas, nes viskas keičiasi labai, labai greitai. Ir turint galvoj, kad yra tūkstančiais fotografijų paveldo objektų ir labai skirtingais etapais, jos visos yra labai skirtingos. Ir mūsų tikslas dabar yra papildyti tom fotografijom tuos objektus, kurie buvo visai nepriimtinai nufotografuojami, kai ten būdavo tokios klaidos daromos, kad fotografuojamas koks nors pastatas, bet priekyje yra medis ar dar kas nors yra bandoma nufotografuoti ir taip toliau. Vienu žodžiu, tokio tipo klaidų arba, sakykime, skubant, nes dažnai arba oro problemos yra temperatūros arba kokios nors ten lietus ar dar kas nors, ką dar da daryti, kaip galima daryti, ar galima ką nors padaryti ar ne. Ir, aišku, interjerų problemos, nes ten atsiranda šviesos reikalai ir kaip nufotografuoti, iš kurios pusės ir tiesiog kolegams reikėjo parodyti, kad galbūt galima į tai pažvelgti kitų kampų ir turėti gerą rezultatą. O argi man tai fotografuojant, kaip ir paminėjo Alfredas, interjeruose viduje, tai tos pačios taisyklės galioja, ką jūs paminėjote prieš tai, ar ne, fotografuojant telefonu? Taip, ar telefonu fotografuosi, ar su profesionale kamera fotografuosi, bet kokiu atveju mes turim atkreipti dėmesį į pagrindinius dalykus. Tai yra, mes žinome, pastatai dažniausiai būna tiesus, lygus, ne? Neretai nuotraukose matom visai būna ir kreivos sienos, ir tos perspektyvos ištampytos. Tai neretai fotografai, jeigu ir nufotografavo truputėlį kreivai, turi galimybę patiesinti. Tai yra postprocesas. Nereta kamera telefone jau yra įdiegta ir dirbtinio intelekto funkcijos, kurios atpažįsta, ką tu fotografuoji. Vadinasi, jau prieš fotografuojant mes matome ištiesintą, pagražintą vaizdą. Bet vėlgi neapsigaukite, dirbtinas intelektas ar papildomos funkcijos, jos yra gerai tam būtiniam, eiliniam vartotojui, kuris tik išsitraukė, nufotografavo ir viską. Jeigu mes kalbam apie specifikas, va, kaip ir jūsų atveju, tai yra ir spalva teisingai perteikti, ir perspektyva teisingai perteikti, vadinasi, vien tik tai palikti dirbtinio intelektoje ar papildomiems appsams nereikėtų. Vadinasi, aš turiu prieš fotografuodamas labai susikoncentruoti, teisingai laikyti pačią kamerą, atsistoti teisingoje pozicijoje, nes žinom, jeigu iš tiesiai priekiu atsistojame, mūsų perspektyvos būna tiesios, jeigu tik tai truputėlį iš šono ar kampu, va, kaip ir jūs sakėt, medis užstoja, aš negaliu pasiimti patogios pozicijos, vadinasi, aš turiu paeiti truputėlį į šoną, bet suprantu, kad keičiasi perspektyva ir vadinasi, man su tuo reikia susitvarkyti. Taip pačiai šviesa, na taip, yra paros metas, yra sezoniškumas, prie kurių mes arba atvažiuokime tada, kada bus geresnės sąlygos, arba prie jų prisitaikykim. Tai ką mes galim padaryti, yra tekę fotografuoti ir per lietų, nu, ką skėtis virš galvos, kad tik tai ant objektyvo neatsirastų lašelis. Nes lašelis tai yra dar vienas objektyvas ant viršaus, kuris iškreipia vaizdą. Tai visą laiką yra daug niuansų, su kuriais fotografai susiduria ir kažką aukoja. Jeigu neturim gražios šviesos, okei, sukamės iš padėties, darom kažką tai kitaip. Ir tai yra nuolatinis procesas. Tuo man jisai yra žavus, o eiliniam vartotojui tai yra skausminga. Tikriausiai ir jūs, kultūros paveldo departamento darbuotojai, sužinojote tokių niuansų, kad iš
tai ir toks atrodo suprantamas dalykas, bet bent jau aš tikrai pamirštu nusivalyti telefono kamerą. Tikriausiai ir darbuotojai ir skėtį pasilaikyti, jeigu lyja. Tokie atrodo praktiški, paprasti, bet labai lengvai pritaikomi dalykai. Tai be jokio abejonių, nes visa tai yra, vadinkim, fotografijos higienos reikalai, kurie savaime suprantama turėtų būti. Ir aišku, viskas dar daug kas priklauso ir nuo to fotoaparato, su kuriuo tu fotografuoji, bet stiklai turi būti idealūs, jeigu nori fotografuoti. Ir viskas nuo to ir prasideda. Ir, bet kita vertus, nereikia turėti iliuzijų, kad iš vieno seminaro jau čia pasidarys profesionalai ir kad jie labai gerai fotografuos interjerus, pavyzdžiui, arba dar ką nors, bet kažkokias detales ar visa kita. Vienu žodžiu, į tai reikia iš tikrųjų žiūrėti bent jau kultūros paveldos srityje labai rimtai ir galvoti apie spalvą, kiek jie atitinka originalą ir taip toliau, nes visos tos detalės yra labai svarbi. Ar mokymuose dalyvavę paveldosaugininkai jau taiko žinias praktiškai ir galbūt jau yra rezultatai pastebimi? Žinoma, kad jie taiko, nes tai jų yra kasdienybė ir kiekvienos dienos darbas, nes restauravimo procesai, ar tai būtų architektūros, ar kažkokių detalių vyksta kas kart ir jiems privalu yra fiksuoti įvairius etapus, tas, kas yra jau padaryta į kito galutinio varianto arba tai priklauso nuo to pastato ar kito objekto restauravimo situacijos ir darbų aktavimo arba prieimimo arba dar ko nors, kai mes turėtumėm jau turėti kažkokį ar tarpinį variantą, ar galutinį variantą ir taip toliau. Tai tas mūsų mokymasis, ties šitas seminaras buvo labai svarbus tam, kad galėtumėm maksimaliai profesionaliai tiek, kiek galim eiti prie to kultūros paveldo verčių parodymo, supratimo ir perteikimo visuomenėje, kad atsidarius registrą arba mūsų kokias nors paskyras, kad ten galėtumėm pamatyti tas, kas yra iš tikrųjų. Regimantai, jūs taip pat vedate mobilios fotografijos mokymus ir čia kultūros paveldo departamento darbuotojai mokėsi fotografuoti, na, ne pas jūs, pas kitą fotografą, bet tai taip pat valstybinė institucija kreipia dėmesį nuotraukų kokybiškumo, jų svarbą. O ko nori išmokti paprasti vartotojai, ko jie tikisi iš mokymų ir ko prašo išmokti? Taip, iš tikrųjų paprasti vartotojai, jie ateina su dažniausiu klausimu, mano nuotraukų kokybė yra prasta. Ir tada dvi grupės išskirčiau pagrindinės, kurie kreipia dėmesį į tą fizinę įrenginio kokybę, tai galbūt milijonai taškų, galbūt optika tamsoje nefotografuoja ar nesufokusuotas vaizdas dėl to, kad objektyvas buvo apmozotas. Ir kiti, kurie kreipia dėmesį į tą emocinę, meninę, galbūt fotografijos vertę. Bet kokio atveju žmonės ateina, nu tiesiog aš turiu, vat, auga vaikas, turiu augintinį, man nepavyksta jo užfiksuoti. Galbūt aš užsiemu kažkokią tai smulkiame veiklą ir noriu savo produktą parodyti ir tai yra jau kaip produkto fotografija atsiranda. Tai iš tikrųjų, kaip kiekvienas žmogus, taip jisai kiekvienas ir turėtų savų skausmų, dėl ko jie nori patobulinti savo fotografiją. Kalbant apie įmonės arba grupės žmonių, kurie veikia kažkokią grožio srities specialistai, va kaip ir jūs, reikia užfiksuoti teisingai kažkokius tai procesus ar dalykus, kurie yra svarbus, tai taip tada jau yra konkrečiai auditorijai skirti mokymai. Tai bendraja prasme paėmus, tai žmonės turi labai platų spektrą skausmų, bet dažniausiai, vat, kaip ir sakau, išskiriu techninę fotografijos pusę ir tą emocinę meninę fotografijos pusę. O jeigu ateina kursų lankytojai ir vienas turi, kaip pavyzdys, 6-7 metų senumo telefoną, o kitas pirktą praėjusią savaitę, ar taip pat galima tas pačias funkcijas, niuansus išmokyti, galimybės, nes telefonų
funkcijos, naujoviškumas, programos jau gerokai skiriasi, net ir pačios kameros be abejo. Taip, iš tikrųjų, tas kuris ateina su senesnio tipo fotoaparatu, su ta kamera, jis dažniausiai ateina su klausimu, kokį man šiai dienai nusipirkti. Tas, kuris ką tik nusipirkęs, sako, aš nemoku juo naudotis. Tai bet kokiu atveju ir vienas, ir kitas gauna tinkamų žinių, yra buvę tokiu atveju, kad pasidalino po kursu tie, kurie nusipirkę, sako, dabar jau kitokį būčiau išsirinkęs, arba tokio net nebūčiau pirkęs. Kitaip tariant, kaip ir pradžioj minėjau, nu, ne įrenginys perteikia vaizdą, fotografas. Tai jeigu tau yra svarbu techniniai parametrai fotografijos, taip, ieško geriausio, naujausio fotografuojančio įrenginio. Jeigu tau yra emocinė, estetinė fotografijos pusė svarbiau, koks skirtumas su kokia kamera tu fotografuoji? Jeigu sugebėsi tai perteikti, tai aš sakau, su degtuku dėžutę galima tą irgi užfiksuoti. Taip, dedant juostelį ir gaunasi pati primityviausia fotokamera. Tai kągi, mūsų pokalbio laikas jau keliauja link pabaigos. Labai dėkoju Jums, kad atvykote šiandien į laidą ir papasakojote apie fotografiją. Tai linkiu Jums abiems gražių nuotraukų. Tai labai Jums ačiū už pokalbį. Ačiū Jums. Priminsiu, kad šiandieną apie fotografiją mobiliuoju telefonu kalbėjausi su fotografu Regimantu Meilučiu ir Kultūros paveldo departamento tarptautinių ryšių ir paveldo sklaidos skyriaus vedėju Alfredu Jomantu. Viskas, laida 35 mm šiandieną jau baigėsi. Ačiū, kad buvote kartu. Laidą vedžiau aš, Donatas Šukelis. Šios, kaip ir visų kitų laidų įrašus, rasite LRT radiotekoje. Gražios likusios dienos, gražių nuotraukų mobiliuoju telefonu. Būkite ir toliau kartu su LRT klasika.